Ponas ir ponai, mes pradedame regionų krepšinio lygos A diviziono vasarį finalą čempioną galim padaryti triukšmo! Taip, 5-0 pradžia šiandieną, o čia Benius Arbonavičius pelno savo pirmuosius taškus ir čia pro rankas, pataiko, Nojus Vaivada, čia pasiveržimas ir blokas, Cirisa dabar įrodinėja, žaisdamas nugarai krepšį, 2 taškai, dar 2 taškai Beno Ilevičius ir po minutės Petrukėlės Raseniai spurtuoja 5-0, Jėdis Asačiovas neria po krepšiu, prasiveržia ir pelno 2 taškus, pataiko 3 taškus Jaunus Davniukas, pirmėjo taškai ir didina iki 14. Domantas senda baudžia, dabar Raseinius, Simojus Vaivada stengiasi iniciatyvos ir jam tas pavyksta. Ir mažina skirtumą jau iki 9. Na, Raseinių, galim sakyti, kombeko šiekso 2 taškai. Va to ir reikia, Antanas Bertašys pelno savo pirmuosius taškus ir čia jau Karolis Šarūnas. Tiesiog neužinsi tokio metimo, kaip nori, da pelno 2 taškus labai svarbius. Kazlų Rūda tampa šio sezono A diviziono regionų krepšinio lygos trečios vietos nugalėtojai, sveikiname juos. A diviziono didįjį finalą, kuriame šiandieną susitinka Jurbarkas Karys ir Kauno rajono Omega Tauras komandos. Pirmuosius taškus savo pelno Jurbarkas Karys komanda ir žiūrėsime tą Omega, bus klausęs kokį atsakymą. Steponas Varkus pelno 2 taškus. Opa! Tomas Deneigaitis čia ir Tomo Galiatko 3 taškai. Kaištani. Jis. Adysis Brazauskas. Opa! 2 taškai. O čia 2 taškai labai svarbus Omegai. Ištali Tomas Galiatkas labai svarbus. 3 taškis. Kedvinas Jasikevičius 2 taškai. Ir vėl. Tik 3 taškai beskiria komandas. Jurbarkas nemažina apsukui. Opa! Tomas Zelinkaitis sveikia 13 savo taško, dar vienas 3 taškis. Tai sumetimo Tato Klimavičiaus netaiklų. Kytis Brazauskas, Kamilas Vingelis. Labai svarbus ir gyvybiškai neapsvarbus metimas, norint išlikti šiose rungtynėse. O papa, čia jau labai sudėtinga metimas. Pataiko Rotas Uzas. Kašėl, Sidėjus Baranauskas smeigia 3 taškus. Prieš paskutinę minutę tipsi Lukas Žukauskas 2 taškai. Čia jau viskas. Jurbarko komanda tampa šių metų čempionais. Sveikiname juos. Ilgas kelias jų nueitas. 27 pergalės, 3 pralaimėjimai reguliariame sezone. Šiandien keliautas tiesus kelias iki čempionų titulo. Jie kitą sezoną rungtyniaus nacionalinėje krepšinio lygoje. Šiemet jie įrodė savo vertę ir tampa čempionais.